Bajam. Aš gelbėjau kultūrą, o ne betlinu. Aš atėjau, ne savo fanus lepinu. Tave kaip noriu kepinu, kaip tu laimėsi, kai aš nuo gimimo broli repinu. Žiūrėk dabar kaip drebinu aš lūpas. Matau, kad dreba tavo klubas. Sės ramiai į mano sostą. Nuo tokių MC diavarą uždarys toj loftą. Žiūrėk kaip jis proksta. Tavęs negirdėjau, bet tavo vaisiai net nesunoksta. Nuo tavęs visi trinksta. Tavo dreba dabar kinka. Dreba tavo kinka, nuo tokių MC Mironas net plinka. Ei, žiūrėk kaip didinga. Stok su manimi į ringą. Ir aš žinau, ką aš darau, aš nešu tą ant pečių. Pristalinu, aš už tave geriau net nuo šešių. Tai dar gali net nebūti čia kalbų, be kalbų. Aš palieku tave, jis mažinas. Tu tik tai šiaip duchas, o aš Martynas Mažvidas. Nice, okay. Pijaus pirmas raundas, Liutkė pirmas raundas, tau 45 sekundės, važiuojam. Go, go. Sveikas, čia į finalas, o ne atrankinis. Viskas, ką darai, ir šūdas paskutinis. Tu galvoji, kad nuversi tu daug rastų. Jo. Grįžtu aš ant treko, grįžtu aš ant treko. Tau geriau nedaryki tokio dalyko, blėtkai repo. Jeigu tavo čia pijus, būtų Liutkė tave ir yra pavijus. O tu mažas, tipo būsi aukštas, tipo pijus, bet tu panašus, kai būtum šaukštas. Tipo čia barzdukė, tu jau glostai, matai, tau reikia postų, matai, kai tave mostu. Aš tave jau mėtau, aš tave dėlioju, matai, čia visi atsistoja ir man čia ploja. Kai tu repoji, visi gatvėje net šunys šluoja, ką tu čia darėjau, misi rankoje mojoja. Jeigu tu reposi, normaliai tu rudėsi, ką tu darysi, geriau gratai gulėsi. Tu čia atsistosi ir matai darysi, bet tu matai čia linguoja, bet vis tiek nukrysi. Okay. Liutkės atsakymas. O dabar antras raundas, mikrofas jau paspijo, 45 sekundės. Go! Oi. Žiūrėk dabar, ką užleido čia viperis. Važinėjai tu su tanku, bet čia stovi snaiperis. Todėl gali padėti kelis žingsnius atgal, tu mano fanas. Seni, tu apgailėtinas kaip celofanas. Blet, net nėra čia kalbų, be kalbų aš tave paėmu. Sudedu, suvalgau, aš dedu į kamerą, tave aš užsaldau. Nes pijus unį užkūrė, ką jis nori, tą ir kūrė. Išėdi tau dūrė, klausykis bahūrė, numausiu kepūrę. Ei, žiūrėk dabar kaip, tau gautis nesigauna. Tu tik tai metamorfozė, aš tai flora, aš tai fauna. Ir aš nušaunu tave kaip tik tai noriu. Susipažink su bitė ir su mano koriu, žinai. Tu paslėkite ant prie žibintų, jūs skambink savo mamai, kad tave, blėt, pasiimtų. Net negalima, matau, kaip parina, rajone dūmus palina. Aš čia ražau, laikau čia nai monarchiją, mane laikyk už Staliną. Hei, Pijus, laikas, Liutkės atsakymas, 5 sekundės. Go. Že, bakara. Bakara, seni, šaudo aš tave, kai su AK, matai, čia stovė. Batai pasipošęs, seni, tau gyventi gatvėje, o ne dužyti bažės. Jei tu, seni, kalbėsi, čia temas, prieš tave čia stovė Eminemas, kuris tave jau keilina, kai žūdį. Ką tu čia repuoji, jausiu tu tik šuvi, matai, čia plaukai. Aš čia didesnis, seni, tu rimtas, bet aš rimtesnis ir jai stovė. Visas gyvas, kas tau čia darosi, tau nėra kylas, kilogramas žolės, ar čia mokėsi, ką tu darysi, kai mergas sudrėksi, tu pajausi, kas yra Liutkė, seni, kas čia putkė, ir žinosi, tu čia jau rimtas, seni, ar nebuvai, vaikystėj tu kankintas, ir jei pajausi, kai aš atėjau, kai aš čia atsistojau, tai tu nušijai.